visą mums patyrusių žaidėjų, matot, ant suolo daug traumuotų žmonių. Ir jeigu būtų pakrytę pirmi metimai, galbūt visai kitaip buvo. O jaunimui yra taip, kad jiem nepasiseka puolime, kelios atakos, dar gauni atkarpą didelę. Čia mūsų bėda šio sezono yra. Ir mes krentami duobėmės, neginamės, visi pasidaro tokie kaip sumedėję. Ir galim minutės aiškint, visi žiūri didelį akim ir nėra taip paprasta. Vis tiek jau nėra ir negaliu aš iš tikrųjų ant jų net pykti. Ir nepykstu, svarbu, kad paskui šiek tiek atsigavo. Tai va. Rytas gera komanda. Jie ir su Žalgiriu laisimėtė, bet neįmėtė. Su mumis įmėtė, nes jiems psichologija ne ramiau jie jaučiasi, su mumis žaidžiami laisvai. Ir sutikim, kad komandų lygiai tikrai ženkliai skiriasi ir patirtis ir bet kurioje pozicijoje. Nors ir jie ne visi atvažiavo, bet sutikim su viena mintim, kad jie yra ryškiai stipresni šiai dieną. Taip, neturim žmogaus, kuris galėtų po krepšį susiginti ir trūksta vadovaujančio žmogus. Ar bus pakeitimų? Pagyvensim, pamatysim.